Anksčiau aš visur matydavau tokį vaizdą plokščią, o dabar, kai atsirado stereo matymas, tai jaučiuosi, lyg būčiau gamtos dalis. Prancūzų filologės ir kultūros vadybininkės Agnės Kairė-Akis vaikystėje žvairavo. Paauglystėje operuojant, akis kosmetiškai atstatyta tiesiai, tačiau tai nepagerino Agnės regos bei stereo matymo, nes akių raumenų operacijos nepakeičia subtilios smegenų veiklos. Vaikystėje tai stereo matymo nebuvo jokio pas mane. Matyt, man būdavo labai sunku viską matyti. Lavinti stereo regą ją paskatino technikos mokslų daktaras Mečislovas Vrubliauskas, prieš 20 metų sukūręs ir pastaraisiais metais atgaivinęs stereometro Vizus 4D stereo matymui bei stereo veikai diagnozuoti ir lavinti sistemą. Pasaulyje ši sistema tarp panašių prietaisų užima vedančią vietą, nes apjungia technologijas, psichologiją ir gyvenimą. Dar pasaulyje nepranoktą sistemą šiuo metu mokslininkas pristatinėja pažangiems Lietuvos ir kitų šalių optometristams, oftalmologams, vadybininkams ir verslininkams. Kiekvienam būtų gerai žinoti savo stereo regą, jos aštrumą ir būtinai tai įskaityti gyvenimą. Moteris treniruojasi namuose kelis kartus per savaitę su stereometru Vizus 4D, naudodama žaidimo pobūdžio testus savo asmeniniame kompiuteryje. Stereo matymo ir stereo veikos parametrus įtikrinasi labai tiksliuose testo grafikuose ir lentelėse. Stereo matymas jisai jau yra. Aš jau moku suvesti taškus, jaučiu gylį, galiu apjungti erdvinį vaizdą. Agnė stereometrą Vizus 4D naudoja treniruotėse pas vieną iš sėkmingiausiai pasaulyje dirbančių mokslininkų, licencijuotų optometristų, išlavinusių stereo matymą apie 11 000 žmonių, profesorių Igorį Rabičevą. Profesorius sako, kad smegenys yra neuroplastiškos ir treniruojantis sugeba persitvarkyti tiek jauname, tiek ir vyresniame amžiuje. Treniruotės būtinos. Nesimetriška akių padėtis yra smegenų permokymas. Chirurgas išstato akis simetrijoje tik kosmetiškai, o išlaikyti tokią būseną gali tik pats pacientas po ilgų treniruočių. Profesorius Rabičevas šią sistemą noriai priėmė ir bendradarbiaudamas su technikos mokslų daktaru Vrubliausku tobulina jos naudojimą. Labai džiaugiuosi, kai sekmadieniais būna gražus oras ir galiu pabūti gamtoje ir man labai patinka vairuoti. Geriausias džiaugsmas yra stereo matymas atsiradęs, treniruojant akis. O labiausiai tai, kaip ir minėjau, kad galiu geriau vairuoti. Jaučiuosi saugesnė ir taip pat atidesnė. Jaučiuosi, kad koncentracija vairavimo yra padidėjusi, aš mažiau blaškausi vairuodama. Vizus 4D rodomi rezultatai turėtų labai sieti su avarijų ir saugaus važiavimo rezultatais. Tai galėtų sumažinti labai nuostolius, žalą, lygiai kaip ir padidinti žmonių saugumą, įskaičius diagnozės, o kai kada galbūt ir naudojant treniruotėms rezultatus. Kelias link stereo matymo tai kelias į aukštesnę gyvenimo kokybę.